Labas vakaras, mėlyi Lietuvos žmonės. Šiandien Seimas įžengė į galutinę prezidento apkaltos proceso stadiją. Galbūt net ir šiandien, ar rytoj, Seimo nariai priims sprendimą, kurio bus padėtas taškas mano, kaip Respublikos prezidento nušalinimo byloje. Pagaliau neliko neaiškumų dėl man per 5 sumaišties mėnesius mestų kaltinimų. Neliko neužuominos apie ryšius su kitos valstybės nusikaltėliais, kai buvau apšmeištas pirmąją skandalo dieną. Nieko jau negirdėti ir apie grėsmės valstybės nacionaliniam saugumui. Visą tą laiką kiekvieną dieną absurdiškais prasimanimais buvo bandoma įtikinti jūs, kad tik nušalinus prezidentą Lietuvoje suklestės demokratija ir nušvis naujas gyvenimas. Pirminiai, dabar jau neminimi kaltinimai, ilgus mėnesius ne tik nuolat drumsta jūsų mintis, skleidė nepasitikėjimą ir skaldė visuomenę, bet ir padarė didžiulę žalą Lietuvai, pasaulio akise. Dabar, kai pateiktos Konstitucinio teismo išvados, kiekvienas iš jūsų galite vertinti mano, kaip Respublikos prezidento prasižengimus. Nusikaltau ar padariau klaidų? Neneigiu klaidų. Padariau jų ir mažesnių, ir didesnių. Nesenai apmaudžiai suklydau, bandydamas remtis vien žmogiškaisiais jausmais. Šią klaidą ištaisiau. Atsiribojau nuo buvusių savo rėmėjų. Dar kartą nuoširdžiai atsiprašau jūs, jei jūs užgavo kai kurie mano poelgiai ar sprendimai. Pripažindamas klaidas, kurių neišvengiau, vis dėlto noriu pasakyti, jos nebuvo tokios, kad padarytų žalos Lietuvai. Jokio savo sprendimu ar veiksmu nepadariau žalos Lietuvai ir nepakenkiau mūsų šalies žmonių interesams. Mėlėjai žmonės, prezidento pareigos man suteikė neįkainojama galimybę nuolat jausti tvirtą ryšį su jumis, savo ryštų ir sąžinę, protų ir pasiaukojimų. Jūs atkūrite nepriklausomą Lietuvą. Tačiau šiandien, po 14 laisvės metų, kenčiate nuo nepriteklių ir išgyvenate nerimą dėl savo ir savo vaikų ateities. Atsiprašau ir už tai, kad nepajėgiau apsaugoti jūsų nuo psichologinės įtampos ir neteisybės, kurią patiriate, neatgaudami indėlių ir žemės, nerasdami teisybės valdininkų kabinetuose ir teismuose. Susitikdamas su jumis Lietuvos miestuose ir kaimuose, matau jūs vargstančius ir paliktus likimo valiai, nes daugelis politikų jūs prisimena tik tada, kai eina į valdžią ir jiems reikia jūsų balsų. Po to, kai išsidalijamos vietos valdžios struktūrose, politikai neretai pamiršta žmogų ir jo rūpesčius. Žinau, kad jų žaidžia neslepiamas įtakingųjų cinizmas. Jūs, atseit, nemokėjot, nesugebėjot atsilaužti savo kasnio nuo valstybės kepalo. O mes mokame ir sugebame. Brangieji, dėkoju jums už nuoširdumą, pasitikėjimą, žmogiškai gerumą, už viską, ką patyrėjau sunkiomis valandomis, būdamas su jumis. Kartu kiekvienas iki susitikimuose išgyvenu, kad nedaugai stengiu jums padėti, nes sistema, prieš kurią, eidamas į valstybės vadovo postą, pasiryžau kovoti, yra daug galingesnė, negu jūs galite įsivaizduoti.
Turiu pripažinti, kad mano komandai kartais trūko profesionalumo ar lankstumo. Ko jai tikrai netrūko, tai noro dirbti. Esu įstikinęs, jeigu aš ir mano patarėjai nebūtume bandę greuti korumpuotos sistemos, nebūtų ir šio skandalo. Šiandien aš moku brangią kainą už bandymą priešinti sistemai, kurios dalimi turėjau būti. Tačiau nesutikau su tokiu man skirtu vaidmeniu. Už tai esu puolamas nuo pirmos mano kadencijos dienos, o pastaraisiais mėnesiais itin negailestingai ir piktai žeminamas, šmeižimas, niekinamas. Daug kartų buvau įkalbinėjamas, raginamas ir verčiamas atsistatydinti. Man buvo nuolat primenama, kad neatsistatydinęs prarasiu prezidentinę pensiją ir kitokias gerovės garantijas. Atsistatydinti būtų lengviausia. Tačiau aš atėjau šį postą ne tam, kad panaudočiau jį asmeniniai geroviai. Atėjau ne dėl socialinių garantijų ar rezidencijos. Siekiau būti išrinktas prezidentu, kad kartu su jumis keisčiau visų mūsų gyvenimą. Valstybės vadovo padėtis, kaip tikėjau, yra geriausia galimybė siekti šio tikslo. Tvirtas mano sprendimas neatsistatydinti. Te bus padrasinimas ir jums, mylėjai žmonės. Bet kokioje situacijoje žmogus turi siekti teisingumą, ginti savo teises, suteiktas Lietuvos Respublikos konstitucijos. Raginu jūs niekada nenuleisti rankų ir neprarasti tikėjimo teisingumu. Praėjusią savaitę buvo istorinė. Lietuva tapo NATO nare. Gegužės pirmąją mes būsime Europos Sąjungoje, kurioje aukščiau už viską iškeltos tokios vertybės, kaip žmogaus teisės ir laisvės, žmogiškasis orumas. Kiekvieno žmogaus teisės ir laisvės yra šiuolaikinės demokratijos pagrindas. Tikiu, kad ir Lietuva pamažu pripildys demokratijos sampratą tikrojo turiniu. Išvalys ją nuo dvigubų standartų, organizuoto užsakomo teisingumo, politinių sprendimų viršenybės prieš teisę. Būdami Europoje, mes tiesiog neturėsime kito kelio, kaip tik gyventi pagal šiuolaikiškos civilizacijos taisykles. Todėl aš raginu, nenusivilkime savimi, nenusivilkime savo šalimi, nenusivilkime demokratiją ir teisingumu. Mylėjai žmonės, prieš metus jūs išrinkote mane prezidentu. Netrukus taip pat jūsų išrinkti Seimo nariai spręs mano, kaip valstybės vadovo likimą. Ar parlamentarų sprendimas išreiškia jūsų valią? Jūs atsakysite dar šiais metais, rinkdami naują Seimą. Žinau, jog daugelis iš jūsų su nerimu laukite apkaltos proceso pabaigos. Girdėjau ir tai, kad žmonės ketina išreikšti savo poziciją, ateidami prie Seimo rūmų. Kviečiu visur ir visada išsaugoti rimtį ir santarvės dvasą. Kad ir koks būtų Seimo sprendimas, priimsiu jį garbingai. Nors dirbtinai sukeltas skandalas padarė milžinskos žalos Lietuvai, jis kartu apnuogino skaudžiausius Lietuvos sopulius, kurie galbūt dar ilgai nebūtų pratrūkę. Turime pergyventi ir šį prieblandos metą ir apsivalyti. Tikiu jumis, brangieji Lietuvos žmonės, ir visiems dėkoju. Už itin didelę ir svarbią man paramą dėkoju žmonai Laimai, savo vaikams, kuriems likimas lėmė sunku, sakyčiau,
negailestingą išbandymą. Dar kartą kreipiuosi į visus Lietuvos žmonės. Tik tai nuo jūsų priklauso, koks bus mūsų valstybės likimas. Kartu noriu patikinti, kad ir kas būčiau, kad ir kur būčiau, aš neatsisakysiu savo siekių, dėl kurių ėjau į prezidento pareigas. Visada kovosiu prieš tikrasis, o ne išgalvotas grėsmės valstybės nacionaliniam saugumui. Kovosiu prieš žmonių nuskurdinimą, korupciją, vis didėjantį turtinį atotrūkį, ES lėšų grobstymą, narkomaniją ir narkomafiją, organizuotą nusikalstamumą, savanorišką dėl nepakeliamo vargo Lietuvos žmonių tremti į svetimus kraštus. Tikiu, kad Lietuva pasikeis. Sveikinu visus, sulaukus skaidrios pavasario šventės. Sveikinu su artėjančiom šventom Velykom. Tegu viltingasis Kristaus prisikėlimas stiprina tikėjimą, kad teisingesniam, turtingesniam, dvasingesniam gyvenimui prisikels ir mūsų tėvynė Lietuva. Linkiu visada būti aktyviais savo šalies piliečiais. Linkiu jums geros sveikatos, giedrios nuotaikos ir kuo šviesesnių dienų.